tėvynės. Arė jie palmių laukus. Toli nuo tėvynės. Jie palikė ten savo vaikus. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Toli nuo tėvynės. Jie kasa palmių laukus. Nei gintaro, nei geltonų kasų. Nematė jie jau ilgai. Nei pušų, nei žalių pievų. Jie pasiklydė čia seniai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Toli nuo tėvynės. Kasa palmių laukus. Pasiilgi savo moters? Labai. Dukros. Šeimos. Grabytės. Pardon, šitoj romantikoj, bet reikia dulkes pravalyti.